Labas rytas, labas diena, labas vakaras, dar viena diena, antradienis, nauji nuotykiai, naujas epizodas, naujas kalbos, ar tas pačias? Tai va, draugai, pradėkime šiandienos epizodą, būkime laimingi, šypsokime daug, siekime savo svajonių kartu, varysime į darbą, dabar yra po 7:40, to išvažiuosiu jau, darbas nėra taip toli, bet tiesiog dirbsime vis tiek, nuo 8 iki 5, manau, bus pietų pertrauka, kad tikriausiai viskas gerai, bandysime filmuoti kiek tik įmanoma, kaip ir visą laiką, bet draugai, turėkime nuostabią dieną ir bandome nufilmuoti kažką geresnio. Ir praleidę vakarinės epizodą, vakar su tėčiu pasidarėme subo dėžę vadinamą, o tai yra irgi labai gerai, tiesiog nežinau, praleidome laiko daug su tėčiu, nes dirbame dar garažį ir panašiai, paskui dar vakarinės epizodė buvom saurimu. Ant plekalnio ir panašiai, žodžiu, daug nuotykių buvo, todėl tikrai siūlyčiau pažiūrėti vakar, nes visą dainu ar tai biški kažko įdomesnio. A taip, bandome paversti šį epizodą tokį patį įdomų, tiesiog mokime, kas pavyks. Pietus 12 valanda. Gerai, kai dabar esame čia, tai sako, neskubėti, sako, gali pavalgyti, sako, normaliai, bet važiuok tada. Taigi, pavalgau ir grįžtu, tai aišku, dabar dar nuėsiu pas savo Čiūcika Grantą, jam vandenį pakeisiu, nes manau tikrai jau vanduo bus žiauriai sušilęs pas jį, tai dėl šitą dalyką pasidarysiu. Taip, man sakė, yra pietų, tik nežinau, kas pietų. Vištiena pietų. Jau įsivaizduoju, kai valgau taip skanu, bet pirmas tiek reikia pas Grantą sutvarkyti savo Čiūciką ir tada pačiam pavalgyti. A taip tikrai lengvai dirbame, ką šiandien darome darbe, tai grinai ruošiame mašiną technikinį, ta prasme, mano tokį pusiau. Katiniukas pamašina palindu. Ir nebelenda, žino, kad gaus vilnių. Tai pirmoje dienos dalyje dažiau mašiną, ta prasme, nu grinai tenai kur rūdis, reikėjo ten nuskūstos rūdis ir tiesiog nudažytis ir šitą dalyką pasidariau, o tai yra gerai. Pradžiame mašiną technikinę, tai nėra sunkus darbas, toksai tikrai lengvas, tai yra gerai. Negrantukai. It's the chef right here. Life is so real, y'all. I feel you, you know? Word up, let's talk some real, yo. We came up from the sandbox, inseparable tag team. We brothers from another mother, partners that grind. We blew our first branch together, got lifted in the hallways. Cut class, we was fly niggas in the making. Grįžau namo, pa darbo, nusimečiau rūbus. Jau galvojau, visi prausis galvojau, pradėjau šlapintis, taip sakau, ne. Ai va, pirmą pasportuoji, normaliai padarai presą pratimus, programą visą ir tada nueini nusipraus, nes reikia sportuoti. Tai va, dabar ką padarysime, tai pasportuosime, tada nusiprausime ir po to ramiai galėsime pakalbėti apie darbą, ką dirbom ir panašiai. Todėl dabar... Tai va, paspartavau, nusiprausėm, susitvarkėm, tik va, kad rankas labai purvinas, o tai yra minusas, nu nieko nepadarysi, neveltui dažėme, gruntavome ir panašiai, žodžiu, padirbame taip neblogai. Per šiandien visą mašiną sutvarkėm, tai yra gerai. Antroji dienos pusėje po pietų paėmiau tenai prasiregravau metalą tokį bišiuką, kur paprašė, paskui dar jį nugruntavau ir nudažiau, žodžiu, tokius dalykus pasidariau. Rytoj vėl dirbsime tenai, rytoj vėl žinau, kad dažysime ir panašiai, daug tokių darbų laukia, tai yra gerai, tikrai gerai. Sumokėjau iš karto už 2 dienas, kad tipo rytoj manau, kad pasirodyčiau. A tai gal yra platingas sprendimas, bet nežinau, vis tiek. Viskas yra tikrai labai gerai. O mamos nauja gėlė. Tai gėlė man žinote, ką priminė, kad šiandien aš buvau po darbo nuvažiavęs nupirkti mamai gėlių puokštę, nes šiandien mano tėvų metinės, kai 19 metų susituokė. Neblogai, sakyčiau, ne, tikrai visai neblogai. Nes man 18 metų, tai reiškia, kad tėvai yra susituokę 19 metų. Tai taip lengva atsiminti, kiek metų. O kitais metais jau bus 20 metų, kai susituokė, neblogai. Įteikiu mamai darbe. Mama šiandien grįžta 9 valandą iš darbo, ganėtinai vėlai, tėtis nežinau, kada grįžta, bet žinau, kad sakė, kad iki 5 grįšiu Ukmergeno, po to varis gal jų ten ar kažkur kitur dirbti, žodžiu, tėvai irgi toliau dirba. Aivaras grįžęs, susitvarkęs, gyvūnus suspašėrės, viską pasipasakojęs jums, o dabar galime kažką veikti, tik nežinau ką. Stop playing with pool.
laužiu mamos replės. Kamera išsprogo, šitą kamerą irgi sprogus, bandžiau pūsti, tokį grausas norėjau suskliuoti, bet ta prasme, galiu bandyti dar šitą nuimti, iš kur reiktų pabandyti, bet dalykas yra tame, kad replės sulaužė tukdama šitą ratą, taip žiauru, nes norėjau šitą ta prasme kamerą suklyjuoti, bet jie neatsauksiu, tai aš kameros nenuimsiu. Eik, sakai, žiauru. Iki įdomu, kelių valandų dirbo šitas kameras, kad nuspirkti reikės rytoj, ne rytoj dirbu, bet reikia nuspirkti būtinai kameras, nes jau sprogo, reikės kiek čia turiu ir panašiai. Reikia varyti į krikšto tėčio, pasiimti jo dviratį ir varyti su jo dviračiu pasvažinėti. Tai va, reikia jam paskambinti paklausti. Jie vėl kokį bairį šaukšnį, pavyzdžiui, aš alfa, tu malka, ne, kaip ten tie būtų. Figūra ledinė, a galva medžinė. Tai va, gavome krikšto tėčio dviratį, dviratis rieda visai neblogai, taip be rankų sunku važiuoti, bet taip ganėtinai visai neblogai. Kadangi namie valgyt labai daug ko nebuvo, taip aš galėjau namie pasidaryt valgyt, bet saurekų išlindome, nuvarėme į kebabinės, nusipirkome koldūnų, nu aš nusipirkau koldūnų. Pavalgėm koldūnų, ant turniką biškį pabuvom, pasportavom, pakalbėjom ten su patanais, kuriuos buvom susitikę. Ir viso, dabar esame čia, šiame vadinamam žiedė, oreka žvengė. Tenai toje vietoje už mūsų, va ten, va toli, sėdų žmonės, homo. Dar keista, real life matyti. Aišku, mano po kokių 5 metų jau bus normal. Tokie atnaujinimai lengvi, toliau važinėjimės. Dviratis tikrai geras, ta prasme, pakeista, sakė, o bėgi, matas Šimono, tai yra nuostabu, tikrai gražiai jungiasi, viskas gerai, svarbiausia, nesudroš dviračio. Oi, jungi kraną, kokia šią norek dieną? Orgasmo. Kačių. Judame toliau. Ten kažkas ant lieptas sėdi, gal reikia nuvaryti, pažiūrėt kas. Seniukai stovi tenai, tenai vietą kaip filmavome ir galvoja kaip įneiti į draudžiamą zoną, kur apleisti namai. Oi, begėdžiai. Bet maldė, bent jau galvoja, bet kažkoje labai atgal dėžsi. Čia labai daug apgalvojimų turi, apmąstymų laikas. Tik vieną žioplą klaidą padarys. Vieną žioplą klaidą, kad su jais merga. Tie sakys, taip pat ta merga sakys, ne, aš tada čia būsiu. Jei filmuos kažką, tai tada pamatysim YouTube, ne kažkada. Bet nepanašu, nes jį per ilgai galvoja, nebent. Kažkoje laukia labai stebi. Tas jausmas, kai tu eini, o draugas važiuojas dviračiu. Einam namo, palikom dviratį. Ta valanda vakaro, viskas tikrai labai gerai. Grįšim namo, pabaigsime epizodą, nes dabar pradėjo dirbti kažkas. Jei varas ieško ką valgyti namė, ta prasme saldaus, tai jau yra blogai. Ta prasme, aik savo, nebėra nieko valgyti, paskutinis surelis. Ir daugiau nieko nebėra, ta prasme, iš skanių dalykų, iš saldumynų vadinamų. Valgys laikai yra iks namelį, bet saldumynų nebėra. Bet nieko, ištversime 10 val. Vakarą, viskas gerai. Šios dienos epizodas baigtas, ačiū kad žiūrėjote, susitiksime ir tuose kitoje epizodose, tik tais nuotykis, prenumeruokit, sekit savo svajonę, niekada nepasiduokit ir atsiminkite vieną tokį paprastą dalyką. Aivaras yra čia ir visą laiką bus čia. Šiandien buvo metinės, viskas gerai. Šiandien galvoje atėjo tokia mintis man, kad keisti kanalo pavadinimą, gyvenimas yra gražus. Procese viskas, procese. Dar nežinau, bet matysime. Tai jo, draugai, iki. Yeah. Gyvenimas yra gražus, jis tikrai yra toks. Jaučiamės gerai, viskas nuostabu. Nežinau, sadysinsime epizodą ir eisime mėgoti. Rytoj 8 val. Vėl darbą, namaliai tvarkingai, o tai yra gerai. Tai va, draugai, iki rytojus. Iki.